Penktadienio info studijoje žiūrėkite. Valdžios noras įkurdinti benamius ištuštėjusiame studentų bendrabutyje kursto aistras. Tėvų poelgiai vaikams palieka žymes visam gyvenimui. Radviliškė vyko tarptautinis pasakų sekimo čempionatas. Labas vakaras, penktadienio info studijos naujienų laikas, metas susipažinti. Šiaulių miesto valdžia užsimojo perkelti laikinos nakvynės namus į apleistą buvusį studentų bendrabutį miesto centre. Namuose gyventų apie 160 benamių, tik valdžia atrodo kažkodėl pamiršo, kad bendrabutis nėra apleistas. Būtus prieš 20 metų čia privatizavę gyventojai apie tokius valdžios planus sužinojo tik iš žiniasklaidos. Toks sprendimas jiems buvo lyg žaibas iš giedro dangaus. Šiaulių miesto valdžia nusprendė perkelti laikinos nakvynės namus iš Pakruojo gatvės į kitas patalpas. Paieškos neužtruko. 160 benamių turėtų apsigyventi viename iš buvusių Šiaulių universiteto studentų bendrabučių Dubijos gatvėje miesto centre. Esą gerai, kad netoli yra ir socialinės paramos skyrius, kad benamiams nereikėtų toli vaikščioti. Būsimais naujais namais džiaugiasi ir patys benamiai. Jeigu ten švaru, galima to. Gal geriau bus, bet vėl nežinėtų. O ten nieko gero nėra. Bet. Ten Pakruojo gatvė, ar ne, nieko gero? O Pakruojo, tai ten baisu. Bet. A ten kokio daėsiu ir į tą pusę, tai labai sunku. Bet. Miesto valdžia benamiams nusižiūrėtą namą vadina tuščiu studentų bendrabučiu, tačiau ji pamiršo, kad trijuose iš penkių bendrabučių aukštų jau beveik 20 metų yra privatizuotų butų. Juose gyvena šeimos su mažamečiais vaikais ir mokytojai, dėstytojai, kultūros darbuotojai. Žmonės piktinasi, kad net laiptinės remontavo už savo lėšas, o dabar gaus tokius kaimynus, apie kuriuos sužinojo ne iš valdžios, o tik iš žurnalistų. Čia gyvenantieji sako, bijantys žadamų prie tvarkos nepratusių naujakurių. Aš patį būtą įsigijau visai neseniai, investavau gana didelius pinigus į savo būtą ir aš tikrai toks esu ne vienas, mūsų gyventojų yra tikrai daug. Ir taip, aš taip pat mačiau, kad buvo teigiama, kad čia yra bendrabutis ir jis yra tuščias. Mūsų yra vaikų, tai jau vakar pas mane treniruotėje buvo toks atvejis, jau paaugliai pradėjo iš vieno juoktis. Nu jie, aišku, netiktybiškai, o tai kas bus iš tokių vaikų? Tai šių šaipysis mokyklai. Žmonės patys privatizavo butus ir patys juos remontavo, čia labai dideli pinigai sudėti iš tuos butus ir dabar, kai niekas nederinas mumis, tai taip, kaip sakyti, nu, skaudu galimus. Šiaulių miesto valdžios atstovai sako, kad pastatas pasirinktas dėl patogios vietos ir dėl to, kad bendrabutis yra pustuštis ir atitinka nakvynės namams keliamus reikalavimus. Esą atskirai tarti su namo gyventojais apie čia atkraustomus benamius neprivaloma. Visiškai neracionalu statyti naujas patalpas, nes daug patalpų yra ir atkreipėm dėmesį, kad Dubijos gatvės 1A bendrabutis yra iš esmės pustuštis ir pagal savo konstrukciją jis visiškai pagal išplanavimą, pagal statybinius sprendimus, jis visiškai tinka, galėtų tikti nakvynės namų funkcijos atlikimui. Namo gyventojai raštu jau pasiskundė Šiaulių merui ir mieste išrinktiems Seimo nariams. Kitą savaitę jie žada eiti pas merą aiškinti situacijos ir svarsto planus piketuoti. Internete paskelbta peticija. Ir mažiau nei parą ją pasirašė daugiau kaip 250 aktyvių šiauliečių. Gegužės 31-ąją pasaulis 28-ąjį kartą mini dieną be tabako. Jau ketvirtus metus iš eilės prie šios akcijos prisideda ir Pakruojo rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras. Trejus metus iš eilės nerūkimo dieną minėdavome, sukviesdami jaunimą į aktyvius sportinius renginius. Šiemet pirmą kartą surengėme interaktyvų forumą. Sako Pakruojo rajono visuomenės sveikatos biuro specialistė Laisvida Badauskienė. Jaunimui dabar yra įdomios technologijos, mobilus telefonai, Facebookai ir taip toliau, tai nori susieti ir su jų gyvenimu, su tai, kas jiem patinka ir kad jie geriau išgirstų iš tikrųjų. Esmė tai ta, kad jie išgirstų, kad jie sužinotų, kad
cigaretės tikrai kenksmingos jų sveikatai ir kad gal geriau rinktis kitą gyvenimo būdą. Todėl ir pašnekovus pasistengiam parinkti tuos, kad parodytų, kad galim gyventi kitaip, kad nebūtina yra rinktis gyvenimą su tabaku ir priklausomybė. Blogus įpročius galima išstumti iš jauno žmogaus sąmonės, pakeičiant juos kitais gerais įpročiais, kuriuos formuotų autoritetu tapę asmenys, įsitikinęs iš Pakruojo krašto kilęs profesorius Saulius Čeplinskas. Diegti madą, kad šiais laikais madinga būtent gyventi sveikai, madinga nevartoti kvaišalų, madinga sportuoti ir taip toliau, yra labai geras dalykas. Vien draudimais nieko nepakeisi, jaunimas nori būti pripažintas. Jaunų autoritetų, į kuriuos galima lygiuotis Pakruojo krašte, netrūksta. Neatsitiktinai forumą moderavo pakruojiškė Simona Albavičiūtė Bandita. Papasakok apie tėtį savo. Kodėl tėčiu didžiuojasi? Nes jis daug pasiekė, visą pradėjo nuo nulio ir dabar turim. Meras taip pat vietinis. Sveikindamas susirinkusius, neslėpė džiaugsmų. Džiaugiuosi, kad tai vyksta. Plius sveikatos biuro komanda tikrai sugalvojo naujomis formomis pateikti, pakalbėti apie įvairias priklausomybės, kaip, tai, kaip jų išvengti, kaip ir tai pradėjo aiškinti nuo jaunimo. Tai labai puiku ir džiaugiamės tuom. Pagalba reikalinga jaunam žmogui, kol jis dar neįklimpęs į priklausomybę. Mes apeliuojame tai, kad vaikus turėtų auklėti tėvai. Tėvai arba juos atstovaujantys žmonės. Tai sakym, bendram darbui kartu su jais mes bandom juos išauklėti, perspėti, atstatyti į doros kelią. Nedraudimais, o tik gražiais pavyzdžiais ir autoritetais šiandien priklausomybei ne, sakyti kviečia Pakruojo kraštas. Šiaulių teismo psichologijai Vaidai Šarauskiniai tenka nelengva ir jautri užduotis – prakalbinti nuo smurtautojų ar kitų nusikaltelių nukentėjusius vaikus. Jauna moteris vykdo apklausas, kad apklausiami vaikai patirtų kuo mažiau streso ir psichologė sako, kad vaikui visų pirma reikia nei daug, nei mažai – tėvų dėmesio ir atidumo. Vaida Šarauskinė Šiaulių apylinkės teisme dirba jautrų ir nelengvą darbą. Būdama teismo psichologė, moteris iki teisminių tyrimų metu ir teismo procese vykdo nepilnamečių apklausas. Stengiasi prakalbinti vaikus be tiesioginio teisėjo įsikišimo, kad vaikas patirtų kuo mažiau streso. Vaida sako, kad vaikų gynimo diena turi ir kitą reikšmę, kurią net patys tėvai dažnai užmiršta. Vau, kad nuo vaikų gynimo dienos pagrindinis tikslas tai yra, na, kad tiesiog visuomenė atkreiptų dėmesį į vaikus, atkreiptų dėmesį į jų gyvenimą, jų aplinką, į tai, kuo jie gyvena, kuo jie kvepuoja. Ir, na, kaip matom, ne visada ta vaikystė yra saugi ir ne visada ta vaikystė yra graži. Jauna moteris susiduria su skaudžias patirtis išgyvenusiais vaikais. Tai ir tėvų skyrybos, ir psichologinis ar fizinis smurtas, seksualiniai prievarta. Bręstančiai asmenybė net ir vienas piktas žodis ar bausmė diržu dažnai palieka iš pradžių nepastebimą žymės visam gyvenimui. Atrodo, ar ne, kad jeigu aš paėmiau diržą, jeigu aš pastūmiau, jeigu aš pasakiau, koks tu netikęs, kad tu žioplys, tai na, tiesiog pro vieną ausį įėjo ir išėjo. Bet labai dažnai, kai tenka bendrauti su vaikais tiek čia teisme, tiek per individualias konsultacijas, matai, kad na, tos drumzlės tų žodžių vis tiek na, nusėda ir palieka labai gilų pėtsaką ir vaiko ilgesį, ir emocinėse reakcijose į aplinką. Vaida įsitikinusi, kad vaikų gynimo diena yra proga tėvams ir visuomenėje apmastyti patirtis ir veiksmus vaikams. Vaikui visų pirma reikia tėvų dėmesio ir net mažiausia smulkmena, kaip pabraigimas po balas, vaikui palieka neišdildomus įspūdžius. Na, atsižvelgiant į tą vaikų apsaugą labai svarbus ir pačių tėvų rodomas dėmesys ir pačių tėvų vat, meilė savo vaikam. Nes tikrai labai dažnai tenka na, girdėti, kai vaikai atvyksta čia, tiek čia į teismą, tiek pas mane individualiai, kada jie pasako, jog jiem labai trūksta tos dėmesio, meilės, laiko, nežinau, pabuvimo, pabraidimo, pabalas. Tiesiog tokių paprastų labai dalykų. Prieš metus Seimas priėmė baudžiamojo kodekso pataisas, kuriomis nustatė, kad mažamečių liudytojų ar nukentėjusių apklausoje privalo dalyvauti psichologas. Apklausos turi vykti tik vaikų apklausoms pritaikytose patalpose. Dėl nežinomybės vaikai ir tėvai teismą atvyksta kupini baimės, tačiau vėliau tos baimės dingsta.
Šiaulių bulvare šurmuliuoja kasmetinė muzikos ir amatų šventė ant Rubežiaus. Amatininkai, prekybininkai, muzikantai linksmina šiauliečius ir miesto svečius. Šventėje skamba ne tik liaudiška muzika, bet ir šiuolaikinė. Organizatoriai sako, kad labiausiai prašė gero oro, tada ir šventės dalyvių nuotaika esą pakili. Šiauliuose 22 kartą organizuojama muzikos ir amatų šventė ant Rubežiaus. Ją organizuoja šiame 25 metų veiklos sukaktį švenčianti Juonė Pastuogį ir nenuilstantis jo savininkai Trijoniai. Pranas Trijonis jokauja, kad visą savaitę meldė gero oro. Iš tikrųjų, aš meldžiaus visą savaitę, kad oras geras būtų, tai iš tikrųjų vakar ketvirtadienį buvo puikus oras. Na, šiandien šiek tiek vėsesnis, bet aš manau, kad šventės nesugadins. Labai tokie, sakyčiau, festivaliai, kurie vyksta laukė, tai labai priklauso nuo dviejų dalykų. Nuo geros muzikos ir nuo saulės. Šventėje daug amatininkų, prekybininkų, sulaukiama daug atvykstančių ne tik iš visos Lietuvos, bet ir iš kaimininės Latvijos. Žmonės žino šią šventę ir jos laukia kasmet. Kaip visą laiką, jie žino mūsų festivalį ir stabiliai jūs važiuoja tiek, kiek telpa mūsų pėsčiųjų bulvare. Ir kiekvienais metais mūsų festivalis turi savo datą, tai yra gegužės pabaiga, birželio pradžia. Ir visą laiką jie registruojasi. Ir žinoma, turim labai džiugus, kad turim prekybininkų iš kaiminės Latvijos. Jie irgi labai aktyvus yra. Gavus mažesnį finansavimą, šiemet teko keisti šventės koncepciją. Organizatoriai šventės lankytojams pateikė kiek kitokios muzikos puokštę. Skambėjo country, rock muzika, beveik visi kolektyvai Žemaitijos. Muzikos yra šiek tiek kitokios negu kiekvienais metais. Tai yra ne tik folk muzikos, tai yra ir country, va girdėti Latvijos dabar. Fone ją skamba ir populiariai muzika, folk muzika, netgi roko šiek tiek užkabinsim. Jau vakar užkabinom, ketvirtadienį, tai iš tikrųjų puikios grupės grojo, kurios jo nepastogiai pastovėjai grojo, tai grupė Tabasko, Jablonskis su grupė, grupė Tekila, Crazy Crow, visi Žemaitė, svarbiausia visi Žemaitė. Kitąmet planuojama, kad vėl skambės kapelijų muzika, kasmetinė šventė sutraukia šiauliečius ir miesto svečius. Bulvare galima įsigyti amatininkų darbų, paragauti kultūrinio paveldo maisto, paskanauti įvairių skanumynų. Įvairiausios pasakos sekamos Radviliškėje, kur antrus metus vyksta tarptautinis pasakų sekimo čempionatas. Savo įgūdžius demonstravo net 15 pasakotojų iš Lietuvos, Latvijos ir Baltarusijos. Visus juos vertino kompetentinga komisija. Labadiena, ponai ir ponios, panelės ir ponaičiai. Antrus metus iš eilės Radviliškio rajono savivaldybės viešojoje bibliotekoje vyko tarptautinis pasakų sekimo čempionatas Vieną kartą gyveno. Viso suskambo net 15 išskirtinių pasakojimų. 6 pasakos seko mūsų vaikų grupėje, o 9 suaugusiųjų kategorijoje. Pastarojoje varžėsi atstovai iš Latvijos, Baltarusijos ir Lietuvos. Pasakų sekimas, tai jis skiriasi nuo deklamavimo, nuo vaidinimo. Nu, kiekvienas žanras turi savo reikalavimus ir reikia juos atitikti. Pasaka, gali pasaką padeklamuoti ir taip toliau, bet žmonės ir supras kaip deklamacija. O sekimas turi savo paskirtį. Komisijos pirmininkė etnologė Gražina Kadžytė tikina, kad visi komisijos nariai vertins skirtingus aspektus, tad nugalėtojas pasižymės pačiomis geriausiomis pasako sekimo savybėmis. Matot, kiekvienas komisijos narys turi savo misiją, teta beta, kaip televizijos radio diktorė, laidų vedėja, žiūri profesionalius scenos profesionalo žvilgsnių. Aš esu folkloristė, man yra labai svarbu, kaip pasirenkama pasaka, koks jos turinys, kas norima perduoti, ar tai yra labai arti tikrosios klasikos, folkloras turi irgi savo klasiką, tradiciją, ar tai yra jau nauji dalykai. Vykdant pasakų sekimo čempionatą, siekiam atgyvinti senasis lietuviškas tradicijas, pagerbti geriausius pasakų sekėjus. Pasaka yra viskas, šiaip jau. Pasaka pradžių pradžia, viso ko. Ar sakmės, ar pasakos, legendos, tai yra pradžių pradžia, viskas juose yra. Ir manau, kad tiesiog aš pasipiktinu,
kai išgirstu, ką jau čia žinot, mes jau čia suaugę, mes jau čia su anūkais, jau mes jau pasakų neskaitom ir mums neįdomu. Tai yra didžiausia klaida, pasakos visam gyvenimui, pasakos yra viso ko. Pradžia. Šiemet pasakų sekimo čempione vaikų grupėje tapo Vaida Molytė iš Akmenės rajono. Suaugusiųjų grupėje geriausiai pasirodė Regina Martišienė iš Radviliškio lapšelio darželio Žvaigždutė. Renginio metu pasaką sekė ir 2018 metų čempionas Bronius Juzukonis. Manęs vaikeli, aš tau dainelę padainuosiu. Aš mažas pagrandukas, nuo senelės pabėgų, nuo senelio pabėgų. Info studijoje vieši Jurgita Petrilienė, Compensa Life struktūros pardavimų direktorė. Labas vakaras. Labas vakaras. Artėja tarptautinė vaikų gynimo diena. Ką šią gražią progą norite pasakyti tėveliams ir ko norisi palinkėti? Šią gražią progą norime pasidžiaugti, kad Šiauliuose jau vyks 15 kartą tradicinis renginys Aš mažasis šiaulietis. Mes džiaugiamės, kad esame šios šventės generalinis rėmėjas Compensa Life. Taip pat norime tą progą padėkoti šventės idėjos organizatoriai, gerbiamai Videtai Samieniai, Šiaulių miesto savivaldybei ir Šiaulių miesto civilinės metrikacijos biurui. Taigi ir to visų laukiame su puikia nuotaika, mažųjų šiauliečių ir jų tevelių. Dalinsime šventinius balionus ir po to kviesime susipažinti su kaupimo būdais vaiko ateičiai. Sakykite, prašau, o kodėl svarbu kalbėti šiandien apie tai, kaip kaupti vaiko ateičiai, kodėl tai yra labai svarbu? Kada šeimoje atsiranda gražia žala, tėvelių gyvenimas pasikeičia. Ir kiekviena šeima ruošia savo vaiką ateičiai. Kada mes pradedame apie tai galvoti nuo vaiko gimimo, mes suteikėme vaikui įvairias priemonės ir bazinės turtinės priemonės yra taip pat labai svarbios, kad užtikrinti finansiškai saugią vaiko ateitį. Ir kada mes pradedame galvoti apie tai nuo gimimo? Laikas bėga, laikas yra visagalis. Žiūrėk, vaikas užauga ir tėveliai turi sukaupę puikius rezervus. Tie, kurie pradeda galvoti nuo pradžių. Kaip efektyviai panaudoti vaiko pinigus? Kokius patarimus galite dabar duoti iš karto čia studijoje? Finansinis planavimas visas yra svarbu šeimoje ir vaiko pinigai taip pat galėtų būti skirstomi trim būdais. Šiandien išleidžiame vaiko pinigus. Išleidžiame vaiko pinigus tada, kai susikaupiame juos netolimai ateičiai. Pavyzdžiui, indėlis banke. Galime kaupti, nupirkti vaikui tam tikrą daiktą. Pavyzdžiui, dviratį, kompiuterį. Na ir tolima ateitis. Tolima ateitis, tai vat mūsų įmonė atlieka šitą misiją, padėdama suvokti, kad ir čia reikia pradėti vaikui atidėti jo svajonėms. Nes kai vaikas užauga, jis turi galimybę ne tik studijuoti, jis turi daug svajonių. Tai gal galite labai konkrečiai vardinti, kam tėvai gali panaudoti vaiko pinigus? Vaiko pinigus, pagal statistiką, tikrai dauguma tėvelių naudoja susimokėti už mokslus aukštosiose mokyklose, taip pat bazinėms vaiko išlaidoms, kaip tie patys mokesčiai, poreikiai paauglio ir paauglės, taip pat labai tampa populiaru padovanoti pirminį įnašą būsto paskolai ir kitoms svajonėm. Kaip valstybė skatina kaupti? Vėlgi puikiai žinia tai, kad kiekvienas Lietuvos gyventojas deklaruodamas pajamas per pajamų mokesčio lengvatą yra skatinamas kaupti ir savo ateičiai ir tuo pačiu vaiko studijoms. Šiais metais pajamų mokestis yra 20%, taigi nuo sumokėtų įmokų galima susigražinti 20% ir taip skatinimas iš valstybės duoda galimybę tėveliams įdarbinti savo pinigus ir apsisaugoti nuo infliacijos. Na, žinau, kad jūs atvykote ne tuščiomis ir turite gerą žinę, o ta gera žinia jau labai greitai, birželio pabaigoje. Tai kas, kur, kada vyksta, kur norite visus pakviesti? Turime ypatingą dovaną. Padedame klientams ugdyti finansinį raštingumą. Ir birželio 29 dieną konferencijų centre Havana 11.50 mes kviečiame visus norinčius susitikti su finansų analitiku, gerbiamu Mariu Dubnikovu, kuris suteiks jums bazinių žinių apie investavimą. Dėmesio,
Registracija vyks telefonu, taigi visų laukiame, įėjimo kodas yra investavimas. Jurgita, ko norisi palinkėti visiems? Per savo 15 metų patirtį finansų srityje tikrai supratau vieną paprastą frazę. Žinios panaikina riziką ir baimę. Taip, kad linkiu visiems domėtis. Nes pasaulis ir finansų labai keičiasi. Kaip ir žmonių poreikiai, laikas bėga. Taigi netidėliokime svarbių sprendimų šiandien, darykim viską. Dėkuoju Jums už pokalbį. Aš tik žiūrovams priminsiu, kad šiandien info studijoje svečiavosi Jurgita Petrilienė Compensa Life struktūros pardavimų direktorė. Ačiū Jums už išsamų pokalbį. Dėkuoju. 2019 metų birželio 3-7 dienomis bus atliekami pietinės katilinės Šiaulių mieste, įskaitant zoknius, šilumos tinklų bandymai sandarumui ir tvirtumui patikrinti. Šilumos tinkluose bus padidintas slėgis, kuris pavojingas pastatų šilumos punktų įrenginiams ir vidaus šildymo sistemoms. Todėl prašome iki birželio 3 dienos 8 valandos užtikrinti patikimą visų šilumos punktų ir vidaus šildymo sistemų atjungimą, uždarant įvadinimą. Sklendės, numeris 1, numeris 2 ir už jų esančią šilumos punkto sklendės, tarp jų atidarant išleidimo ventilius. Jeigu sklendės nesandarios, įdėti akles už įvadinių sklendžių numeris 1 ir numeris 2 iš šilumos punkto pusės. Minėtomis dienomis nebus tiekiama šilumos energija karšto vandens gamybai. Nurodytas laikotarpis yra maksimalus. Įvertinus nustatytų šilumos tinklų defektus, šilumos energija vartotojams gali būti pradėta tiekti anksčiau numatyto termino pabaigos. Po hidraulinių bandymų taip pat galimi karšto vandens tiekimo sutrikimai. Informacija teikiama telefonais 841-591-214, 841-54-0008, 868-672-413. Atsiprašome už nepatogumus. Toliau žiūrėkite orus, kągi žada sinoptikai, o aš atsisveikinu, linkėdama gero savaitgalio. Birželio 7-8 dienomis meno šventė Kelmės ratas 2019. Programoje sporto turnyrai, Liudo Mikalausko ir Egidijaus Bavikino tarpukaro šlagerių programa, tautodailės mugė, vaikų žaidimų kiemelis, parodų atidarymas Kelmės kultūros centre, šventė vainikuos ugnies misterija. Svarstantiems, kuriame mieste studijuoti, siūlome pagalvoti apie Šiaulius. Šiauliai – draugiškas ir patogus miestas gyventi. Studijuodama Šiaulių universitete, gali įgyti darbo rinkoje paklausių specialybių, gali tapti mėgstamiausių mokyklos mokytojų ar vertinamų savivaldos verslo specialistų. Stiprių sveikatos, inžinerijos, socialinių ar kitų mokslų profesionalų. Išsirink, kuo nori būti. Savaitgaliui sulauksime kiek šiltesnių orų. Naktį iš penktadienio į šeštadienį bus apsiniaukę, tačiau lyti neturėtų. Termometras upeliai rodys plus 9, plus 11 laipsnių temperatūra. Bus nesiprus vakarų vėjas. Šeštadienio dieną dažniau pasirodys saulutė, tad kritulių nesulauksime. Tačiau sustiprės vėjas. Bus pietvakarių krypties vėjas, kuris pasieks 7-9 metrus per sekundę. O temperatūra laikysis apie 18-20 laipsnių šilumos. Naktį iš šeštadienio į sekmadienį dangus bus giedras, vėjas iš pietvakarių keisis į vakarų, prognozuojama 11-13 laipsnių šiluma. Sekmadienį debesuotumas bus didesnis viduryje dienos, tačiau lietaus nesulauksime. Pus vakarų šiaurės vakarų krypties vėjas, kuris pasieks 11-13 metrų per sekundę greitį. Na, o temperatūra dieną pakels iki 17-19 laipsnių šilumos.